Sveiki visi, sugrįžo vienas iš legendinių CS2 mapų. Train, kai kurie iš mūsų šį žemėlapį žaidė dar pirmose Counter-Strike versijose, o dabar jis atgimsta su naujom grafikom, detalėm ir šviežiais iššūkiais. Šiame video keliausime per Train, siauras gatvės ir slėptuvės, prisiminsime senas taktikos paslaptis, ką naujo atnešė šio žemėlapio versiją. Ar pasiruošę sugrįžti į praeitį? Jei taip, pradedam. Wow. Čia, ne? Ai, va. O, x minus 2x. Kodėl? Complicated. Jo, ką žinau, jėmam. Dyglą ant smulkumo. Dead. I'm low. Boom. Aš norėjau jį distraktim, bet jis net nesiorientuoja. A, ką tu čia žiūri? Oi, atsiprašau. Opa. Opa, lemba, aš molotovų nenaudoju, reikia molotovų panaudot. Aš jau protus esu. Bum, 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 visu. Ha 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 ha. Va, geriausi inspektumą. Kaip jis seivino mane? Activated the bomb.
Gal nerizikuosiu. Two against one. Ui! O, ką jis čia turi? Koks gražus peilius. Nice knife. Nice though. Damn! Tu dar. Kerpum. Tas irgi turi gražą lapą. Three there. Okay. Gražu žiūrėti. Bum. Kas čia per reikciją lėto buvo, bet... Bet nušovau. Easy, toksai, nu gerai, bet mes visi to lygiai, nu ne, aš negaliu sakyti, kad taip kažkuris mes čia pirmoji vietai, antroji, paskutiniai, bet mes visi to lygiai, einam 101. Kai čia permisas buvo? Kaip aš jį permisau?